Laida pristato smagi naujieną. Išdykusių monstrų mėgstamiausias kakės makės pieninis šokoladas. Labas, kakė makė. Ką čia turi? Nieko ypatingo. Tikrai? Mikštukai, kas tau yra? Juk žinai, kad saldumynus valgyti yra nesveika. Taip. Duok man pusę šokolado. Pusę? Ne, pusė yra per daug. Tai bent trečdalį, kakė makė. Trečdalį? Aha. Pala. Kas tas trečdalis? Duok, aš tau toj parodysiu. Tik nesuvalgyk. Nebijok. Va. Hops. Hops. Čia yra viena trečioji šokolado dalis. Viena iš trijų šokolado dalių. Man šitą vieną gerai. Ne, tiek per daug. Tai bent ketvirtadalį, kakė makė. Tai kiek tas ketvirtadalis? Kad sužinotum, kiek yra ketvirtadalis, reikia viską padalinti į keturias dalis. Va, čia yra viena ketvirtoji šokolado dalis. Dar mažiau, viena iš keturių šokolado dalių. Šitą man. Ne. Nukštukai, o kiek yra viena plytelė? Viena plytelė, kad sužinotum, kiek yra, reikia suskaičiuoti visas plyteles. Dvylika. Taip. Tai vadinasi, viena plytelė bus viena dvyliktoji šokolado dalis, viena iš dvylikos. O, tai gerai. Nukštukai, aš tau įteikiu vieną dvyliktąją šokolado dalį. Nukštukai, neliūdėk, juk aš negaliu tau atiduoti viso šokolado. Jis yra visas mano turtas. Ir aš jo dalintis tikrai negaliu. Nu, supras, man jisai taip patinka, kad aš norėčiau, kad visi namai būtų šokoladiniai ir kai aš eičiau pro juos, galėčiau atsikasti kampo. Aha, o aš tai norėčiau, kad mano geriausias draugas tai būtų didelis senelis šokoladinis meškinas, aš jo ausies galėčiau paragauti. Geras, ir aš norėčiau. Ko tu dar norėtum? O žinai, nykštukai, kokia yra mano didžiausia, pati visų didžiausia svajonė? Kokia? Kad naktį kas nors mane įleistų į šokolado fabriką. Naktį? Tu ką, jį baisu juk. Eik, tu ten pati šauniausia vietelė. Tikrai? Taip. Tu niekad nebuvai? Ne, nebuvau. Nukštukai, tai nueik. Nueisiu. Gerai. Einu. Sėkmės. Apsilankysiu šitoj nuostabioj šokoladiniai vietelėj. Nykštukas, kur mes čia esam? Šokolado. Šokolado fabrike? Tai čia svajonių šalis. Vaikai, kas yra šokoladas? Saldumynas. Šokoladas būtų gera dovana, ar ne? Na jo. Taip. Kas ten tavo tokia? Ten yra šokolado gaminimo mašina. Eik tu savo. Tai. Čia tai geras. Štai čia šokoladas gaminasi maždaug apie 15 valandų. Kas atsitiktų, jeigu suvalgytumėt po kilogramą šokolado? Skaudėtų pilvą. Susirgtum. Ir skaudėtų pilvą ir atsidurtum ligoniniai. O kaip kvepia skaniai? Taip, šokoladas. O po kiek šokolado suvalgo mama per dieną? Vienai. Jinai suvalgo tik tais man pusę, mano mama. Mano tai vieną biblį dar suvalgo. Pagaminta šokolado masė toliau temperuojama. O ką čia reiškia? Tai reiškia, kad yra stabilizuojami kristalai. Šokolado masė. Tai jau reiškia, čia į plytelės šitas. Ne, čia dar yra
prieš plyteles. Ir po temperavimo tuomet vyksta šokolado formavimas, plytelės. O tėveliai slepia nuo jūsų šokoladą kur nors? Taip, buvo slėpę. Aš buvau alergiškas, man slėpė, pilno šokolado slėpė. Gal yra kokios nors slapta spintelė ar ten? Visai žinau. Nieko nuo tavęs nepaslėpsiu. Gali kažkur. Bet jūs tiek surasi, ar ne? Gal. Žiūrėkit, taip važiuoja šokoladas. Štai čia yra pakuojamas. Paveiksliukai į priekį dedam. Įdėjau. Labai ačiū šitam visam fabrikui, šitai svajonių piliai už ekskursiją. Ir aš buvau paruošęs jums nykštuko dainelę, bet iš tos laimės jau visai pamiršau, bet pabandysiu prisiminti. Gerai? Gerai. Šokoladiniai namai, šokoladinės beždžionės, šokoladiniai žaislai, šokoladinės svajonės, šokoladiniai namai, šokoladinės beždžionės, šokoladiniai žaislai, šokoladinės svajonės. Laida pristato smagi naujiena. Išdykusių monstrų mėgstamiausias kakės makės pieninis šokoladas. Sveiki atvykę į kakės makės virtuvę. O dabar ištiesėsiu savo pažadą. Išmokysiu, kaip pasigaminti labai labai skanių saldainių. Mano mėgstamiausių saldainiai yra vaisių ledinukai. Taigi, dabar pamokysiu, kaip juos daryti. Reikės banano ir medinių pagaliukų. Nulpame bananą. Dedame ir supjaustame. Hop, hop, hop. Vaikai, peilis ne žaislas. Paprašykite tėvelių pagalbos. Būtinai. Tada visus susmaikstome pagaliukais. Taip. Taip. Tadam, vaisių ledinukai. Jūs galite valgyti dabar arba galite užsišaldyti, kai yra vasara ir yra labai labai karšta. Jie ne tik skanus, bet ir sveiki. Vaikai, ledinukų reikia valgyti nedaug ir ne taip, kad nesušaltumėte ir neskaudėtų gerklytę. O dabar gaminsime šaunuosius čiulpinukus. Mums reikės vynuogės, smigtuko, kondensuoto pieno ir kokoso drožlių. Pradedam. Imame pagaliuką, smeigiame į vynuogę, įmerkiame į kondensuotą pieną ir į drožlės. Tadam! Kaip skanu. Gaminame toliau. Na va, matote, kiek galime pasigaminti skanių, o svarbiausia sveikų saldainių namuose. O, einu pavaišinsiu nykštuką. Nykštukai, pažiūrėk, kiek tau saldumynų padariau. Dabar gali jau viską valgyti. Labai ačiū, kakė makė. Aš matau labai gražu ir tikiu, kad labai skanu, bet aš jau viskas nebegaliu. Nieko tokio, aš viską pati suvalgysiu. O, palauk, o tu ką dar nepasakoji vaikam, kas yra saikas? Kas to? Saikas. Koks laikas? Kakė makė, ne laikas, o saikas. Nesuprantu, koks dar vaikas. Saikas, kakė matė, saikas tai yra žinojimas, kada reikia sustoti, nes nuo visko, ko yra per daug, gali pasidaryti labai negerą. Sustoti? Taip.
Gerai. Vaikai, dabar aš jūs išmokysiu, kaip reikia laikyti saiko. Jeigu jūs labai norite saldumynų, jūs nevalgykite iš pradžių, pasidalinkite su šeimos nariais arba draugais. Ne. Jeigu niekaip negalite ištverti visai jau niekaip, tai suvalgykite vieną, o kitus paslėpkite. Ir nevalgykite iki kitos dienos. Metas atsisveikinti. Ate! Ate! Laida pristato smagi naujiena. Išdykusių monstrų mėgstamiausias kakės makės pieninis šokoladas.